Коротше, 2 пірма мавжі, всі автосалони пройдемо пірки рекламу. Один рощися. Коротше, блять, порталося. Каче, бати, ще нова машина. Таке заебіс, віскас вейки, тільки тіксіс, кужмак, як душим ту штуку, рважок. Бачи, віскас сторони і боси, знесенят юніш банду. Мес, дарми китай, мумира похуй. Мес довкякимес, мес автосалони нерекалінгі, посмус, ва, блять, зілі держай нахуй, кое кайнує, кип сілька, блять, ауди. Та шіп, мум віскас похуй. Šiandien mes bandysim ypatingą tačką, nakui. Visi bachūrai galvoja, ką Igor šiandien bandys. Šiandien aš bandysiu. Mercedes SV 22. Važiuojame. Blėdė, ko man patinka eskai, kad jinai tokia susiliejanti su minė. Jos dizainas nėra per daug iššaukintis. Čia žinot, kaip turi dachuja babkį, bet nenori, vat, nenori pirkti lampą, blėt, ir visiems sakyt, man tėvas nupirko kažką. Čia tiesiog šiaip tačka, aš turiu babkį, man viskas zaibys. Jinai toks kaip čiuvas su mamonu, blėt, o toks, blėt, kaip man zaibys, na, hui, paėmė, blėt, dar austrių suvalgai, žinai, chujova, tau raspirait, blėt, bet, nu, vis tiek, vat, tu kaifoji, blėt, visi tau kiaušus laižu, na. Kočia, jeigu pasato vadybininkai, visi yra atsportavę tokie, žinai, blėt, aš čia toj va, už 600 eurų dirbu, sukosi karjerą, blėt, čia viskas, va, užvaldysi pasaulį, mersų savininkam, poh. Mersų savininkam nieko nereikia rodinėti. Jie jau, blėt, savo pasiekina. Lempas, lėdinės, gražios, priekinės, diskai, chujovi. Bet, blėt, viskas dėl komforto. Šitą mašiną, nahui, plaukia, blėt. Jeigu, koročia, prie 2-1 Mercedes dizaino ir interjero galima buvo dar prisipys, nu prašyto, nu nėra ką prisipys, mediena, laikrodukas, metaliniai šitie, ventiliavimo angas metalinis, yra net kvapukas vidui, pastovi palaiko, kad būtų salonė skanų, gardų, blėt, kad kvepėtų, na, hui. Ką man patinka, kad visą laik Mercedes'as deda naujausias technologijas. Ir tik kaip Mersas kažką padaro, tada visi pradeda, blėt, ką daryt? Kopijuot, nahui. Va, 2 planšetės. Iki šiol niekas nebuvo sugalvojęs. Dabar jau visi, blėt, jas stato, nahui. Bet, nu, realiai, 2 planšetės man patinka. Trūksta dar 3-os, lauksim kitą modelį. Šiaip, blėt, zaibys. Nu, realiai, zaibys. Vat aš važiuoju, jinai plaukia. Hebra, patikėkit manim. Aš, blėt, tiek mašinų ištestavęs, nu jinai nahui plaukia. Su jie gal chujovai bekeliai ir dar kažkas, aš nekalbu, mūsų lietuviškai keliai yra šūdas, blėt. Bet tu jeigu kur nors, va toli turi išpažiūrėti, nu tai pizdės, patok. Dar labai keistas dalykas, aš va dabar kalbu ir aš toks jausmas lygtais, blėt, meniai kokioj nors kalbėčiau, toks garsas kitas net. Jeigu, va dabar visi galvoja, ar visgi, čia toks pats geras Mersas kaip tas slonas, galiu pasakyt, blėt, jo, na, jis geresnis, blėt, už sloną. Jis nepatikimėsnis už sloną, bet jis geresnis, jis minkščiau važiuoja. Jis, o, dabar prilaiko mane, blėt, prilaiko mažylis. Aš važiuoju iš šoną, jis mane prilaiko, kad aš, blėt, nenusijobinčiau iš šitą jibaną, blėt, Volkswageną, nahui. Pizdink iš čia, blėt, supistas visas, blėt. Va, manim rūpinus, o, dar, va, pakuteno, blėt. Manim net pana, kuris aš neturiu, blėt, taip nesirūpina, kaip šitas Mersas, blėt. Taip zaibys, va. Gyvenimas gražus, na, kada nupizna milijoną ir nereikia niekom rūpintis. Tik svarbiausia, nupiznas milijoną, nesusirasti kokios nors šliukas, kuri taupystų visą gyvenimą protą, blėt. Tai va, mano patarimas, nuo širdus, tą duši. Blėt, masažai įsijungiu, eik tu nahu zaibys, nahu. Tik viena pana per visą gyvenimą darė geriau masažą negu šitas sėdinis. Ar mes dabar bandom įlysti į persirikėt, ar mus įleis su eskė, ar neįleis? Nepraleido, nepraleido Lexus'us. O, Opelis praleido. Maldėt, Opelis supratė, kad geriau ramiai nuvažiuoti namo, blėt, nerizikuoti, nes po to, nahui, teks būtų parduoti. Labai teisingas požiūris, blėt. O su Lexus, va, bamžarų mašinas, nahui, nusipirka, va, tokius, va, pafilmokskis, galbajobus, blėt. Šalitūvas į banas, blėt. Refrigerator Samsung, nahui. From Japan, blėt. Pročių net bobai moka, kad jis su jo gyventų, blėt. Šitas Mersas yra 3 litrų dizelis. Nu, standartiškas lietuviškas variantas. Vat bet toj aplinkos apsaugos ministras įves mokesčius visiems vat tokiem vat galingesniem automobiliam, nes jis serga ligma. O vienintelis būdas nuo ligmas pasveikti yra ligmai Bolt, blėt.
Короче, iki pilnos komplektacijos šitai mašinai trūksta Maybach. Tai va dabar va važiuojam į stotį paimti Lauryną Maybach 420, polavinkit nahui. Yo, welcome to my rules tattoo salona. Davai judam, Maybach'ui dabar daro tatuirovkį. Privertėm tatu salono meistrą padaryti jam tatuiruotę. Greičiausiai tai bus Instagram Maybach 420. Nu ką, pas mus Mersa salone netikėtai pasirodė Laurynas Maybach 420, zdarova. Zdarova, Stalina. Как дела, kaip Šanchajaus, prilaikai tam biškį? По любому сенина. Молодец, красавчикас, моя. Klausyk, aš tave pasikviečiau čia, nes pas mane Mersas ne Maybach, bet, blem, aš manau, kad tu esi didžiausias Vinio fanas, Lietuvoje vapščiai didžiausias fanas Maybacho. Papasakok, nuo kada pas tave atsirado tokia manija Maybachom? Bet kiek aš žinau, blėt, geresnės tačkos nėra už Maybach. Pravina nahui, geresnės tačkos negu Mersų nėra, blėt. Šitas Mersas irgi trumpam Maybachas. Jo, dabar Maybachas, po to, blėt, vėl taps dizelinis nahui Mersas. Короче, мачал ты там историю с лакеем стольником Макиклу, че тоса, типа? Ну йо. Кадар он стольник из лакеи? Эсу гавес, блядь, зибоуда с 100 евро. Не, это на англу, лятуду. Не, я укал, если лятуду 100, блядь, скажи, что кити, блядь, хуй поймешь, как еще про жмогу стрелять. Да, нахуй пушки на стуре буду, блядь. Ты, блядь, вот упаду, ну спрянди, студиот кашкур, ар кэп? Ну, блядь, ну спрянди, уже студиовал, нахуй. Как студиовай? Tą patį, ką ir išlaikiau šimtukui, nu. Blėt, krasavčiukas, tu diplomuotas esi? Nichuja. Ai, nusprendė mes, ne? Rajono mokykla geriau. Blėt, va tai voltą, tai ščiuvas įsigando, nahui. Klausimas, makela ar proteinas, kas geriau? Makela, palibumų, nu. Makela, bet makela suka brangi, blėt. Ką tu manai apie lietuvių liaudės patarlės? Išminti, tiksliau lietuvišką. Dar kim atgaliu vieną tokį gerą pasakyti. Du ratai pakelia kūną, keturi ratai pakelia sieloną. Geras šitas? Nu, blėt, pasirodo, blėt. Pratingi, nahu, žmonės tas laikais buvo, blėt. Papasakau, kaip tau šitą mašiną, patinka tavo važiavimo komfortas, interjeras, dizainas visas? Nu, tikrai matosi, kad negrabas, nahu. Karočia, Šanchajui, blėt, užuha gaučiau, ne? Tikrai, blėt, tikrai, nahu, man patinka, žinai, blėt, didelis. Tačkos ilgos. Aš neabejoju, kad ir čioriam patinka tačkos, na, kur didelis. Mums reikia šiandien celką susirast tau. Pasakyk, kokias tu patinka, blondinės, brunetės, storos, na, plonas. Blondinės, blėt, gali būti, blėt, žinai, storo, plono, man pohojas, svarbu, kad būtų, blėt, žinai, papo arba šiek, na, na. Svarbu, pūtė turėtų, blėt. Pralangių matos. Instagramas, YouTube'as, Vadimas Zivas, prenumeruokit, čia tai žinokit gavno kanalas, o tos mane, ahujienas. Ačiū. Jokau, ačiū. Jau, Kadangi visi vierkai, blėt, važinėjantys su eskai, jėda da chuja, žinai, ir mes va šiandien va, specialiai atvažiavome į karterį kaip babinių, užsisakėm porą kaip babiuko, tai mums turi išnešti panelę. Labai, ačiū labai, dėkoju. Dėkui, teta. Ačiū, teta, bagadariu. Nu ką, gavom savočių kebabą. Žiūrėk, kiek padagrėva. Eik tu, nahui, blėt. Skanų gardų, blėt, žiūrėk, nahui, dar bulvytės. Iš kur tu žinai šitą vietą, nahui? Nahui, magas, blėt. Maybachas, ką tu šiandien valgiai? Grikius tik tai. Grikiai, morkos, seniai, kad ne Norvegijai gyvenu. O, blėt, ir padažiuko idėjo. Krasavčiukas, karočiukas. Mantukas žino, ką daro, nahui. Mantukas supranti, ką daro, realiai. Bet atvėsiu, atvėsiu, kol mes čia važiavam su šitą geldą, nahui. Reik pašildyt, nahui. Garuoja, garuoja, blėt, gardžiai, nahui. Ant tiek skanų, kad man atrodo, kad netgi jos turi vilkti, nahui. Kaip kakaina. Это организаторы. Переносит даже сканил, но. Короче, что ставим, что тачка гересная, но и уж слона, чем-то 40. Я не буду не такая патикима. Слонас было бандиту машина, весь ее сбиваю. Что с машиной, снег не бьет, у нас весь бандиты добар тапа версненький. Реально, бандиты добар вайкшту с капюшоной, стури лаптопы с ргали, ну лав, что вам блядь, компа. И реверует Теслас, нахуй. Лыкай посикайте. Dabar valdo tie, kurie valdo duomenis, o tie, kurie turi tokias mašinas, nu, visą labą yra versininkai, blėt, mamonais, daugiau nieko. Ką tu apie tai galvoja, Laurynai? Kas ten sakė valdo? Versininkai su mamonais, na. Tai ne vien portugalai, na, versininkai. O taip, tai sakau, nu, ką žinau, na, ką žinau. Geriau negu su truliku, geriau negu su truliku. Kruočia, Maybachas, davai keičiam portugalės vėliavų į Mersą, na.
Добой, но. Кенсит, Португал. Ну, нахуй, мы-то смерть сграбать, ебанов. Ну как, хебро, бегаем фильмами в армии турки или сетис? Уштенка че баламутинт. Все, давай, юдами. Писту нахуй, да у них ебанов. Биржа нестабильна, скачет, сука, евро. Новости не в радость, действуют на нервы. Дома ем консервы, ради красной стервы. По-любому буду на Феррари первый. И налог на роскошь меня не пугает. Замучу Феррари.